Labas vakaras, mėly BCF Lietuvos krepšinio lygos bičiuliai. Antrą kartą per tris kalendorines dienas sveikiname su jumis iš Saulės miestų vadinamų Šiaulių. Čia prasideda tiesioginė rungtynių transliacija tarp Šiaulių ir Alytaus Dzūkijos visoje lygoje kovotoje po krepšių. Steponas Dobrauskas iš trijų taškų zonos. Dėl kamuolių visoje lygoje dabar iki pat galo sužaidžia jis. Reumatas nusileidžia tik Gebenui kovoje po krepšių. O čia Arminas Rubutis iš viršaus. 7-3. Vaitkus, Evaldas Šaulys iš trijų taškų zonos pataiko Evaldas Šaulys. Tai leidžia pakilti nuo ryškus šiauliečių pranašumas. Ignas Vaitkus iš trijų taškų zonos. Trečiai savo tritaškį. Tušinskas iš trijų taškų zonos. Antrasis jo tikslus šūlis. Vaitkus nieko nelaukdamas dar vieną tritaškį metą jis ir vėl pataiko. Na, prieš vieną minutę buvo tik trijų taškų skirtumas. Štai ką daro tie tritaškiai. Petrilevičius, du taškai su pražanga. Vienas Vaitkus. Udras. Aukštaugis galintis pataikyti iš toli ir šio žodžius tik patvirtina. Šiandieną praktiškai vien tritaškius meto jis. Perdaimas Beniušiu išėjęs iš pokrepčio, du taškai. Antanas Sireika taip pat turi patarimų savo žaidėjų. 43-39, toks iš rezultato švieslentėje. Antanas Udras ten juda prie tritijų taškų linijos, o Mindaugas Žinskas blokuoja, o gal net ir pučia Kristupo Žemaičio metimą. Domarkas leidžiasi arčiau krepšio nuo lentos, du taškai, taškų zonos. Šiauliečiai nieko prieš didinti apsuką, sakas neimliai po krepšių. Kartais net tritaškių būdavo daugiau nei dvitaškių. Dabar tritaškių kreivė kyla į viršų, Gediminas Žalalis pataiko dar vieną tritaškį. Perdaimai. Tokios universalios Igno Vaitkaus rungtynės šiandieną. Perdaimas Nimliai, šis iš toli. Po ilgos pertraukos Šiauliai pelno taškų. Visą turimą laiką. Nimliai pats atakuoja krepšį netaikliai. Ar bus laiko papildomų metimui? Būtent Arminas Arbutis su sirena 19 metais. Domarkas, perdaimas Mindaugui Sušinskui, iš trijų taškų zonos pataiko Mindaugas Sušinskas, šiandieną yra. O Dzūkijos greitas išėjimas iš gynybos į polimą. Antroji netiksli, pas Vaitkus atsikovojo kavolį, dešinę ranką iš kairės pusės. Ir pat supranta, kad kiekviena klaida man gali apriboti. Jo minutės Žemaitis iš toli, trys taškai. Kaip ir minėjau, iš tų tokių įtemptų rungtynių, kur komanda skiria 5 taškai ir mažiau. Karolis Lukošiūnas, 3 taškai. Vaitkus, Rejo Sušinskas, kelia ranką į viršų, bet Ignas Vaitkus pataiko iš toli. Šiandieną bus šventė. 87-76. Laimėkštė šeimininkai šiauliečiai, sveikinimai Saulės miestas ir galiams. Jie nusipelnė šios pergalės savo charakteriu ir atsidavimu. Nu ką, važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.